Brangieji, taip norisi pasveikinti Jūs šiame ypatingame laike, kai laukiame Kristaus užgimimo šventės Kalėdų. Laikotarpis iki šios šventės vadinasi Adventas. Adventus iš lotynų kalbos išvertus reiškia atėjimas. Atėjimas Kristaus į šį pasaulį, kurį švenčiame Kalėdose, bet taip pat atėjimas Kristaus į mūsų širdis, kurios taip pat laukia jo trokšta, jeigu žmogus tikrai to ilgis ir prašo. Todėl Adventą galėtume palyginti, kad tai yra mūsų gyvenimo simbolis, mūsų gyvenimo apibrėžimas. Trys žodžiai galėtų Adventą žymėti – tai troškimas, ilgesys ir laukimas. Ar aš gyvenu Dievo troškimu? Ar mano gyvenimas pažymėtas Dievo ilgesiu? Ir ar tikrai aš laukiu Dievo atėjimo į mano širdį? Juk Jis jo laukia, juk Jis to tikisi. Ir taip svarbu, kad aš savo gyvenime žalią šviesą tarsi uždegčiau Jėzaus žengimui į mano širdį. Troškimas, ilgesys, tai yra būsena. Žmogus pasirenka ją. Dievas mus pakvietęs į šį pasaulį labai norėjo, kad mes jo ilgėtumėmės ir kad mes jo trokštume, nes tai ir yra meilės esmė – vienas kitam atsiduoti. Dievas atsiduoda žmogui, kad žmogus atsiduotų Dievui. Dievas tapo žmogumi, kad žmogus taptų dievišku. Štai ir yra tie šventieji mainai, kurie turėtų įvykti jau šiame gyvenime, brangieji. Tad Adventas yra tas laikas, kuris primena mums ne tik, kad mes laukiame Dievo įsikūnimo, bet kad Dievas laukia ir mūsų, kol mes suteiksime jam galimybę įsikūnyti mūsų mintyse, žodžiuose ir darbuose. Tai yra dviejų asmenų susitikimas, kurie vienas kito ilgis ir laukia. Taigi, galėtume sakyti, kad ir Dievas Adventą turi, laukdamas mūsų, taip, kaip mergelės Marijos, taip buvo viešpačiui ženklas įsikūnyti, taip šiandien ir mes turime rasti galimybės ir būdus Dievui ištarti taip viešpatė. Aš noriu tavęs, ateik į mano širdį, perkeisk mano gyvenimą, sustiprink mano šeimą ir sustiprink mano tėvynę. Brangieji, kai laukiame 100 metų jubilėjaus čia Lietuvoje, minint nepriklausomybės 100-metį, prisiminkime, kad esame didelė šeima, kurios jėga ir bendrystė glūdi žmogaus atsidavimo Dievui mate. Kitai žodžiai tariant, kiek žmogus atsiveria viešpačiui, tiek stipri jo širdis, jo šeima ir jo kraštas. Tai norime palinkėti, brangieji, kad šie metai būtų pažymėti džiaugsmu, o šis laikotarpis ypatingų Dievo troškimo. Juk laukiame Kalėdų, laukiame naujų metų ir laukiame taip pat popiežiaus Pranciškaus atvykimo į mūsų kraštą, į Lietuvą. Tai galėtume sakyti visas šis laikas Adventas, tarsi praktikavimasis viešpaties atėjimui į mūsų gyvenimą. Būkit pasveikinti, tebūna šis laikas vaisingas, o kad taip atsitiktų, padarykite bent vieną pasiryžimą iki Kalėdų, kuris tebūna dovana Kristui. Aišku, mes galime ir daugiau pasiryžti, bet praktika rodo, kad vienas konkretus pasiryžimas gali įvykti, nes žmogus įgaudamas įprotį gali tiesiog tai pasidaryti gyvenimo būdu. Galbūt sustiprinti maldos laiką,
galbūt atkreipti santykius į mano artimųjų bendravimo kontekstą ir taip pat galbūt pasiryšti padaryti tai, ką atidėliojome ilgus metus. Adventas proga tam, o jeigu pavyks, bus gražiausia dovana Kristui, Kalėdų proga, kurių taip su džiaugsmu laukiame ir tebūna šis laikas viltingas, įkvėptas ir pilnas Dievo ilgesio, troškimo ir laukimo. Būkite pasveikinti su švento Advento laiku.